2 minutės 15 sekundžių lieka žaisti. Aistis Pilauskas netrukus pasirodys aikštelėje ir čia Artūras Gudaitis. Vienas gražiausių rungtynių epizodų. Taip pat ilsisi dabar Nevėžio penkete. Simonas Gimantas aikštelėje, čia Džirajus Grantas. Prieš jį trys varžovai. Sinica iš nugaros blokuoja Granto metimą. Nedažnai pamatysi, kad Grantas štai tai būtų sulaužytas. Ir toks atsakymas. Ir toks atsakymas kitoje aikštelės pusėje. Ne mano arenoje, sako Džirajus Grantas.